Mano vardas Eimantas Dumbrava, aš studijuoju Tilgen Business College, tai yra Little Belt Academy. Aš studijuoju Marketing Management. Studijas Danijoje pasirinkau dėl to, kad jos nemokamos visų pirma. Visų antra dėl to, kad girdėjau labai aukštas mokymosi lygis, ką aš ir pastebėjau iki šiol. Nesigaliu išvažiavęs iš Lietuvos dėl to, kad visa teorija yra panaudojama praktikoje. Mano paskaitos vyksta apie 30 žmonių klasėje. Nėra taip, kad yra dėstytojas, dekanas, tai tiesiog mokytojas. Mes su juo laisvai bendraujam, kiekvienas turi jaustis laisvai, klausdamas, diskutuodamas. Ir visą laiką dėstytojai pabrėžia tai, kad nėra kvailų klausimų. Mano grupiokai visi yra užsieniečiai, tai visi neturėjo, nieko nepažinojo daugmaž. Atvažiuodami į Daniją, tai visi gan gerai sutarėm, problemų nekylo dėl to. Naujoje aplinkoje prisitaikyti buvo per viduriuką taip iš tikrųjų, bet nebuvo taip sunku, kaip aš tikėjaus. Apgyvenimo galimybės yra gan geros. Gyvenau pirmus metus bendrabutį, tai parūpina mūsų akademija Little Belt. O paskiau kitais metais turėjom susirasti savo butus ar šiaip kur gyventi, nes čia jau buvo priklausomai nuo mūsų pačių. Mano pragyvenimo išlaidos lietuviškais litais, manau, apie 2000 litų. Įstoti buvo gan lengva iš tikrųjų, neprašė manęs tų IELTS testų. Motyvacinį laišką padėjo man mokytoja rašyti, tai tiesiog taip paprastai.